pabaig kursą. Sansiuvar. Vienas tikslas. Čia buvo tas bėgimas, neštuvai, visą kitą, žinai, per vieną dieną, o paskui basinai krenti, tai kojas visiškai nebelaiko atrodo. Bet ten leisgris toks plūdurėjo. Patrulis. Vienas garsiausių ir sunkiausių užtarnaujimų Lietuvos kariuomenės antsiuvų. Įteikiamas sėkmingai baigusiems patrulio kursą. 9 savaičių trukmės mokymus Lietuvos kariuomenės žvalgams. Aš manau, kad patrulio kursas ne tik pagal dokumentaciją, kad yra kaip reikalavimas žvalgui, bet iš esmės atėjus pamatai, koks čia yra didelis žinių, įgūdžių, patirties bagažas. Visi patrulio antsiuvo nešiotojai vieningai sutarė. Jei esi psichologiškai neatsparus, fizinė ištvermė tavęs neišgelbės. Šis kursas Lietuvos kariuomenė laikomas vienu sudėtingiausiu. Ką reiškia nueiti 10 kilometrų nepaisant to, kad yra ankstyvas pavasaris ir lyja jau antrą savaitę, o puslėmis padengtos pėdos sminga į purvonės ant pečių 30 kg sverianti kuprinė, iki galo žino tik kursą įveikusieji kariai. Orientuotis miškingoje vietovėje, nerti, plaukti, lipti, leistis, plūduriuoti, eiti, šaudyti, bėgti, rinkti informaciją ir kitaip ruoštis užduoties atlikimui, yra tik labai maža dalis to, ką tenka patirti žvalgams patrulio kurso metu. Esame priversti vienas kitą, kaip ir pamilti vos kaip brolis, nes diriai nuo tavo kolegos, kuris yra iš vienos iš kitos pusės, priklauso žodės sėkmė. O visi mes esame suinteresuoti, kad užduotis pavyktų. Ir vėliai mes esame suinteresuoti, kad kuo daugiau žmonių pasiliktų šiame kurse iki aktyvios fazės ir iki aktyvios fazės pabaigos, nes kuo mažiau žmonių, tuo sunkesnis užduotis tampa mums, nes visa ekipuotė, visas aprūpinimas šitėlį vos kaip stumimo metodų yra vykdomas. Mes galime prašyti, bet mums realiai duoda, mes turime viską pasiskirstyti ir kuo mūsų mažiau, tuo mes daugiau ant savo kuros nešame, kuo mūsų mažiau, tuo mes mažiau žmogiškų resursų turim įgyvendinti kažkokią užduotį, tarkim, ten rajonas, pasala ir panašiai, mažėja mūsų galimybės vykdyti šią užduotį sėkmingai. Labas. Linkėjimui mamai. Paskutinės paras. Visi verkiam dabar čia vieni kitiem ant pečių. Kad vieni kitų nemėgsta. Žmonių mažai susidirbti. Šiandien aktyvėje fazė. Vis nuovargis viską savo padaro. Ta žmonės atsiskleidžia, kad yra iš tikrųjų. Negyvenkim namais, dirbam, dar padirbam keletų pečių. Kas vyka? Kautė, namai nedingi. Geriausiai viskas daros, kai tu galvoji, kad tu esi realioj situacijai. Ja. Jeigu tu galvoji, kad tu, ta prasme, rimtai dabar kariauji, tikies priešą, tai tu visą laiką žiūrėsi, kur priedanga yra, kur kažkas. O jeigu tu galvosi apie, nu, nesakysi, ten, ką valgyti, ten, ką daryti ir panašiai, nes visi pradės jau galvoti. Ne tik traumos, bet ir motyvacijos trūkumas neretai tampa priežastimi nutraukti kursą. Tačiau 2018 m. gegužės 3 dieną Jonuš Radvilos mokomojo pulko vartus kirto 25-osios laidos patrulio kurso dalyviai. 14 žvalgų, kurie sėkmingai įveikė aktyvėją fazę ir nuovargį, o svarbiausia, nugalėjo save.